Manau, kad gerai. Vyrai dirba gerai treniruotėse. Entuziazmo, energijos yra. Aišku, treneriams visada norisi, kad tos kokybės gal daugiau, bet realiai žinai, kad norėtųsi visada greičiau, bet yra taip, kaip yra. Svarbu, kad yra tas postumis, kad yra žingsniai kiekvieną dieną mažesnis, didesnis, bet manau, kad daugiau supratimo, geresnis atlikimas gerėja ir manau, kad svarbiausia, kad kai ateis laikas, kad būtume ten, kur norime būti. Ja, tiesiog pasižiūrėsim, kaip mes atrodom varžybinėm sąlygom, kaip atrodo dalykai ties, kuriais dirbome, kaip tokie baziniai dalykai, pajusti šiek tiek tą pačią varžybų atmosferą ir mums treneriams ir žaidėjams, tai yra kaip dalis viso proceso. Pakeičia ypač, kai tokie reikšmingi žaidėjai prisijungia ir prisijungs vėliau, kurie bus vieni pagrindinių ar pagrindinių mūsų žaidėjų rinkiniai ir aišku, kažkiek tai koreguosis. Reikės ir visi supranta, kad norėsime mes jų išnaudoti geriausias, stipriausias vietas, stiprybės ir reikės kaip čia, išmokti vėl žaisti ir su jais ir kartu. Tai ką mes ir darome, mokiname žaisti kartu. Yeah.